Sveiki, Extra FM klausytojai. Esame iš generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjaus ir aš esu kadetė Lukrecija Kuzmickaitė. Aš esu būsimoji kadetė Eva Bieliūnaitė. Ir šiandien kalbame su generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjaus direktoriumi Richardu Žilaičiu. Sveiki. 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 Ir pirmą klausimą parašė Eva. Tai kaip jūs suprantate savo kaip asmens atsakomybę būti piliečiu? Koksai klausimas yra, tai manau, kad tai yra pirmiausia, tai yra pilietinė valia. Ir kiekvienas turi turėti savo valią, gebėjimą įvertinti grėsmės, įvertinti savo veiksmus būtent grėsmėse, tai labai svarbu tą vykdyti kiek galima greičiau šiuo sunkiu geopolitiniu laiku. Nes mes turime žinoti mūsų Lietuvos istoriją, mes turime žinoti, dėl ko mes gyvename dabar taip, kaip gyvename. Mes turime atminti tos žmonės, kurie mums suteikia tokias galimybės gyventi. Ir būtent turime padėkoti tiem žmonėm, kurie ir sukūrė mums tiltą į Europos Sąjungą, kur sukūrė tiltą į NATO. Ir kada mes galime šiandien mokintis, ne tik tai Lietuvoje, kada mes galime semti žinių bet kurioje iš Europos Sąjungos šalių, kada mes galime atlikti savo praktikas, atlikti savo darbus irgi kitose šalyse, tai būtent visą tai mums ir suteikia ta patirtis galbūt, kur jinai atėjo iš mūsų praeities. Ar manote, kad valstybės pareiga yra skatinti pilietiškumą? Ir kaip ji tai daro, atlieka? Tai kas yra valstybė? Tai pirmiausia, mes turėtume valstybę, tai aš esu, esate jūs, jūsų tėvai ir visi turi dalyvauti būtent šitame procese, nes viskas, kas ateina, tai ateina iš šeimos. Ateina iš tėvų, ateina iš senelių, ateina iš tos pačios mūsų istorijos, apie mes, ką kalbėjome. Tai mes turime dėti visi pastangas, kad šeimoje atsirastų tas supratimas pilietiškumo, dėti pastangas, kad tėvai kartu su savo vaikais dalyvautų įvairiose būtent pilietiškumo akcijose, kad tėvai kartu su vaikais dalyvautų valstybinėse šventėse, kad kartu eitų į įvairius renginius, kurie yra skirti atminti mūsų istorijai, tai mūsų rezistencijos kovom, tai imkime ir tam pačiom 18 metų kovų įvairiems renginiams. Nuo čia prasideda viskas, toliau viskas persikelia į mokyklą. Tai mokyklose irgi 1-4 klasėm didelis tėvų dėmesys visame kame, bet tikriausiai jūs irgi pasakysite, kad kuo toliau 5-6 klasėje, tuo tėvų dėmesys renginiams mažėja, ar ne taip? Tikrai taip. Tai ir šioje vietoje mes atėję būtent iki gimnazinių klasių turime tą ryšį išlaikyti su šeima, nes, kaip ir minėjau, valstybė tai esame mes ir mes esame už tai atsakingi, kas darosi valstybė. Jūsų nuomonė, kokia yra pagrindinė pilietiškumo svarba mūsų šalies ateities kūrimui? Manau, kad tai yra svarba, kaip tai turėtų pagrindinis dalykas, į ką mes turėtume orientuotis, nes mūsų dalyvavimas būtent valstybinėme, valstybės kūrime, tai yra nesėjama mūsų visų dalis. Ir jūs, kaip kadetai, jūs dalyvaujate taip pat tame, nes jūs kiekvieną dieną mokinatės, jūs kiekvieną dieną ne tik tai stengiatės atlikti teisingai namų darbus, ne tik tai stengiatės laiku ateiti į užsiėmimus, laiku ateiti į pamokas, bet ir kartu būti atsakingais už rezultatus, kuriuos jūs gaunate būtent kiekvieno užsiėmimo metu, nes jums šiandien yra 16-18 metų. Taip, tai yra tas laikmetis, kada jūs turite stiprėti, nes po 2-3 metų jūs būsite tie, kurie turėsite ginti ir kovoti būtent su įvairiom grėsmėm, su įvairios. Tai dėl to jūsų šios dienos atėjimas būtent į kadetų licėjų, jūsų šios dienos mokymasis čia, tai yra tvirtas pagrindas
ateičiai, nes kaip jūs sugebėsite su savo žinias, kurias jūs turėsite įgyvendinti ateityje, nuo to priklausys taip, kaip mes gyvensime. Nes jeigu nors jūsų viena praleista pamoka, tai yra spraga, jūs neišmokote matematikos, turite spragą mąstyme, neišmokote išgyvenimo dalykų, atsitikus nelaimė jūs galite turėti tam tikrų pasekmių, nes jūs nežinosite, kaip suteikti pagalbą pirmąją, jūs nežinosite, ką reikia daryti, kada atsitiko vienoks ar kitoks ekstremalus įvykis. O mes jau nekalbame apie kritinį mąstymą, kuris yra reikalingas šiai dienai, kad jūs gebėtumėte atskirti savo būtent jums teikiamą informaciją, kurios yra labai labai daug šiuo metu. Ačiū. Ar jūsų nuomonė švietimo sistema pakankamai moko pilietinių vertybių ir pareigų? Kodėl arba kodėl ne? Švietimo ministerija daug deda pastangų į tai, kad mokyklose atsirastų būtent kiek įmanoma daugiau pilietiškumo programų, kurios galėtų skatinti tą pilietinį ugdymą, pilietiškumą patį, bet mes susidurime su tokiu dalyku, kad mokytojai, kurie turi vesti tos užsiėmimus, jie dažniausiai veda dar papildomai kitų pamokų. Ir vien tik tai apie pilietiškumą, reikia gyventi tuom ir būtent naudoti gal daugiau interaktyvių įvairių formų, gal naudoti tą daugiau patyriminę praktiką šioje vietoje, bet visam tam reikia labai daug laiko ir labai daug resursų. Tai jeigu mokykla turi raktinį žmogų, kuris tikrai yra istorijos mokytojas, kaip pavyzdys, kuris tikrai domisi istorija, jisai žino apie tai, kas yra, būtent tas pilietiškumas, ta istorija stengiasi surišti praeitų metų, turiu omeny praeities ir dabarties įvykius, ir tai pateikti naują formą jums, tai aš manau, kad tai būna didelė vertybė vaikam, nes jūs esate karta, kur informaciją gauna per 5 sekundės. Taip? Atsiverčiate jūs telefoną, suvedate Google ir jūs jau žinote apie tai. Bet atskirti ten to nemoko, jos tik tai moka surasti informaciją. Ir Google'as irgi ne visada būna teisingas, nes jisai, jeigu tai yra žmonės, kurie priešiškos šalys, kaip pavyzdys, turi didelius resursus skleisti dezinformaciją, tai jūsų kiekvienas paklausimas jisai gali būti traktuojamas kitaip. Ir kaip minėjau, 16-18 metų esate ta grandis, kuriai gali padaryti įtaką būtent virtualus pasaulis. Tai šioje vietoje jūsų kritinis mąstymas, kuris yra mokytojo iniciatyvos, inovacijos, tai gali duoti tikrai gerų rezultatų. Ar ėmėtės tam tikrų veiksmų per pastarosius metus, ar gal net 2, kad prisidėtumėt prie savo bendruomenės gerovės? Taip, iš tikrųjų, praeitais metais irgi mokytojų instruktorių iniciatyvą kadetų licėjuje mes surengėme pilietinio atsparumo dieną. Manau, Lukrecija atsiminėtų ją, kada buvo Kauno įgula visa suvažiavusi ir kada kitos Kauno miesto mokyklos taip pat atvyko pabendrauti su būtent policija, su kariuomenė, su gaisrininkiais, su pasieniečiais, kurio metu buvo labai svarbu, kad kiekvienas iš jūsų galėtumėt laisvai prieiti prie pareigūnų ir kalbėti, kad jūs nebijotumėte jo. Ir ta idėja, jinai pasirodė mums, kad yra labai svari ir šiais metais mes tai sugebėjom padaryti, šiuo metu sugebėjom įgyvendinti projektą tokį, kad 9 Lietuvos miestuose mes darome tai, ką mes darėme pas mumis kadetų licėjuje praeitais metais. Tai yra, mes vykstame į miestus, kalbame su ugdymo įstaigos vadovais ir kiekvieną penktadienį pas mumis vyksta susitikimas tos mokyklos bendruomenės mieste, kur jie gali taip pat bendrauti ir su policija, ir su kareiviais, ir su
ugniagesiais, ir su viešojo saugumo tarnyba. Taip pat mūsų socialinis partneris Vytauto Didžiojo karo muziejus, taip pat turime strateginės komunikacijos departamento atstovus, mobilizacijos yra departamentas. Tai yra galimybė, kada mokyklose mes suteikiama vaikam galimybę turėti paskaitas, turėti užsiėmimus kartu su būtent tais tarnybų ir kariais. Nes kas yra svarbu šiai dienai? Svarbu šiai dienai yra tai, kad pirmas tai yra gebėtų kalbėti su pareigūnai, su kariais, nebijotų. Antras dalykas, žinotų, į kur kreiptis, jeigu atsitikus kažkokia nelaimė. Ir trečias yra dalykas, atskirti uniformas. Tai yra vienas iš svarbiausių dalykų, apie tai, kas yra labai mažai kalba. Todėl, kad mūsų bendruomenė, mūsų jaunimas turi suprasti uniformos reikšmę, turi suprasti, žinoti, kokiom tarnybom tos uniformos priklauso, galbūt net ir atsiminti antsiuvus, galbūt net ir atsiminti, kurioje vietoje yra Lietuvos Respublikos vėliava, todėl kad jeigu mes turėtume ekstremalią situaciją ir mūsų atsitiktų taip, kad mūsų gatvėse pasirodytų svetimus uniformos, mes jau gebėtume atskirti, kad tai yra svetimus uniformos. Ačiū labai. Galbūt dabar pakalbėtume apie patį kadetų licėjų. Visgi tai yra išskirtinė mokykla ir jūs kaip direktorius galbūt galėtumėt pasakyti, kodėl jaunuoliams būtų verta stoti į šį licėją. Žiūri, teikia. Jo, šiaip tai geras klausimas iš tikrųjų, bet aš tą klausimą norėčiau užduoti jums, ne? Nes aš kiek žinau, Lukrecija, tu 6 metai mokaisi, o Eva, tu mokaisi pirmuosius metus, ne? Tai aš gal Eva nuo tavęs pradėsiu, tai kas tavo manimų yra kitaip yra šitoje mokykloje, negu tu mokaisi Rokiškyje? Tai stipriai galiu teigti, jog čia kritinis mąstymas ir veikimas sunkiose situacijose visiškai pagerėja. Mes išmoksime mąstyti kitaip, išmoksime prisitaikyti prie aplinkos greičiau, žinome, kaip reaguoti į tam tikrus įvykius, kur, tarkim, einant į paprastą mokyklą, tu tokių dalykų neišmoktum. Taipogi turim labai stiprius mokytus, kurie irgi parengia labai gerai pamokų dalykus, kaip lietuvių kalba, matematika, tai manyčiau verta visiems stoti, nežinau, kodėl dar neįstojo, bet sakyčiau, verta visiems stoti, tiek ištvermę išbandysi, tiek savo pasirengimo būti kažkuo daugiau. Aš Lukrecija atsimenu, 6 metai, o čia dar nuo tokios mažytės, ne? Tai ką aš galiu pasakyti, kad per tiek metų tikrai labai pasijaučia didelis skirtumas tarp paprasto gimnazijos mokinio ir tarp mūsų. Visgi pas mus yra vystomas, kaip ir Eva minėjo, tas kritinis mąstymas. Situacijose nepasimesti, greitai surasti sprendimo būdą. Taipogi ištvermė. Tikrai su uniforma vasaros metu prieš plus 25, reikia tos ištvermės. Bet jinai tik tais dar labiau sustiprinamas. Ir ne tik kadetų licėjus ruošia kariuomenį, bet kaip ir daugelis sako, jis ruošia gyvenimui. Ir tikrai tai yra nereali patirtis. Ir kaip ir Eva minėjo, aš kodėl dar nestojate į kadetų licėjų. Na, taip pat norėčiau pridurti, kad ne tik išmoksime tokių fiziškų dalykų ar kritinio mąstymo, bet ir pareigingumo bei atsakingumo. Turime daug atsakomybių ir išmoksime tikrai būti labiau atsakingesniais nei, tarkim, paprastoje gimnazijoje, kur mūsų atsakomybė yra ateiti į pamokas, padaryti namų darbus, pasiruošti kontroliniams darbams. Čia turime žymiai daugiau atsakomybių, kas paruošia ateities gyvenimui, ateities darbui. Pat klasės ir turim vadus, tai yra būrio vadai, skyriaus vadai, kurie turi dar daugiau atsakomybių pasirūpinti savo klase, savo kadetais. Ir tikrai tai labai daug suteikia patirties. Tai dar juk tu Eva iš Rokiškio esi, tai taip. Dar turbūt tenai turi iššūkį turbūt ir bendrabuti, ne? Manau, kiekvienas bendrabutis turi savo pliusus ir minusus, bet taip, turi išmokti būti atsakingas visiškai esi.
esi vienas, esi niekas, turi išmokti pasigaminti valgyti, pasidaryti darbus, taip nestebimas tėvų, nes vis dėlto tu esi vienas, tau juk nepasakys mama ar tėtis pasidegti telefoną, reikia mokintis. Tai atsakomybė krenta ant pečių pačiam viską veikti, nuo maisto iki rūbų susiruošimo, iki nuėjimo, iki mokyklos. Man tai įdomu stebėti visada tos, kada jūs ateinate į 1 rugsėjo, pavyzdžiui, ir kaip jūs kiekvieną kartą keičiatės, nes pirmadienis pati sunkiausia diena, kaip ir rugsėjo 1, nes penktadienis jau atrodo viskas yra gerai. Jau susitvarkė, disciplinuoti, ateina pirmadienis vėl iš naujo viskas. Bet įdomiausia turbūt yra tada, kada jūs galima stebėti nuo 5 klasės ir iki 12. Arba ten nuo 7, arba nuo 9 iki 12, kada ateinate tie, kurie nenorite, kad jums kažkas tai patartų, kaip geriau padaryti, nes jūs visi turite savo nuomonę, nes jūs esate daugiau viską žinantis, turite telefonus ir internetą. Bet baigus 12 klasę, žinau, buvo atveju, kada mūsų kadetai, kurie yra dabar jau generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos kariūnai, ir atvyksta jie ir padėkoja mums už tai, kad mes buvome tokie ir nepasidavėm jų silpnumo akimirkai ir kad mes tengiamės išlaikyti. Tai aš manau, kad šioje vietoje mes darom visi kartu, jūs ir mes, tikrai gerą darbą. Tikrai taip. Kokią metodiką taikot būtent mokykloje, kokiamis priemonės skatinat jaunimą, mūsų kadetus tapti labiau pilietiškais, o galbūt net ir Iš tikrųjų turime kelias kryptis dabar, tai viena iš jų tai yra savanoriavimas. Tai yra, manau, kad jūs ir puikiai pačios dalyvaujate tam tikrose veiksmuose. Tai yra tada, kada mums labai yra svarbu, kuriame mes mieste mokomės ir gyvename, tai būtent Kaune. Ir tos pačios yra erdvės, būtent poilsio erdvės kaip parkai, kur mes stengiamės vykti kartu ir tvarkyti tas erdvės, kad išėjus būtent po pamokų, jeigu ėjus kažkur tai gatvė ir pamačiau šiukšlę, ten tikrai nebūtų gėda pakelti juos ir įmesti. Toliau mes turime praktikas ir su darželiais, kada mūsų kadetai eina į darželius, bendrauja su vaikais, žaidžia su jais, skaito knygas. Ir per šią prizmę mes bandome tą bendruomeniškumą ir atsakingumą vieną suteikti. Ir taip pat dar nuo ateinančių metų, nuo rugsėjo mėnesio, turėsime dar tokią kaip ir mentorystės pagalbą programą, kurios metu ypač 5-okam būsimiem, kurie atvyks pas mus mokintis, ir kitiem, kurie tik tai pirmuosius metus, tai skirsime būtent mentorius, kurie galėtų per mėnesį laiko greičiau papasakoti, kas čia per to kadetų licėjus ir dėl ko jis yra toksai ir ką jam duos tai. Ir tą sužadinti galimybę tokią, kad ne vien tik tai mokslas pas mumis yra. Pas mumis yra ir gyvenimas dar, ir kurį gyventi, manau, tai, kaip ir jūs sakėte, tikrai yra įdomu, tik tai reikia nuspręsti, ar mes kartu. Aš pamenu, kai atėjau 5 klasę, čia viskas taip nauja buvo, čia pradinę, ką tik baigus, dar iš vis tokia mažytė, ir čia uniformą uždėjo tie kersai, čia buvo wow kažkas. Bet kalbant apie tai, galbūt jūs galėtumėt pasakyti iš savo perspektyvos, kokį esminį skirtumą matote tarp kadetų licėjaus ir paprastos gimnazijos? Gimnazijų labai daug yra, daug yra, kur siūlo savo kažkokias tai būtent formas mokymo. Mūsų tikslas gal yra tai, kad atrinkti reikia motyvuotus vaikus, tokius kaip jūs, tiek tu, Lukrecija, tiek tu, Eva, kad tie, kurie nori gyvenimą savo sieti su tarnyba, su bendruomeniškumu mūsų šaliai. Tai yra tai, kad tie, kurie mokinasi pas mumis, kurie nori mokintis pas mumis, kad mes jiems sudarytume pačias geriausias sąlygas būtent pasiekti jūsų tikslu.
nes mes vieninteliai, ne vieninteliai, bet galbūt net ir yra kelios kitos mokyklos, kurios sulaukus 18 metų suteikia galimybę tarnauti krašto apsaugos savanorių pajėgose. Reiškia, jūs 11-okės, o jau 11-okė, ne, galbūt kitais metais bus. Ir reiškia, suaugus 18 metų jūs galite ateiti krašto apsaugos savanorių pajėgas. Jūs tada galite šioje vietoje atlikti savo pareigą tėvyniai, jau atlikinėti pareigą tėvyniai. Jūs taip pat galite turėti, jums išduos jau ir ekipuotę, išduos visą, turėsite savo priskirtą ginklą ir kartą į mėnesį jūs galėsite turėti savo pratybas kartu su kitais kariais. Tai jau jūs tą patirtį, kurią jūs gavote čia, jūs jau galite tai išbandyti praktikoje. Ir per tuos metus, iki kol baigsite kadetų licėjų, jūs galėsite pasižiūrėti, ar jums aplamai tinka ta kariuomenė. Galbūt kažkiek tai teks ir nusivilti, o gal kaip tik tai sustiprins. Tai tą mes galime pasiūlyti jums. Toliau yra tas specializuotumas dar tame, kad yra Lietuvos karo akademijos. Tai yra daugelis iš mūsų buvusių kadetų mokosi tenai ir mokosi tikrai uoliai. Ir tikrai turime pasidžiaugti rezultatais. Tai šį penktadienį mes pasirašome bendradarbiavimo sutartį su karo akademija, kurinai mums leis keistis patirtim, kur galėsime mes ir turėti bendrus projektus, bendras veiklas, kur jūs galėsite užsiėmimus kartais turėti karo akademiją, ir taip, Lukrecija? Tai labai patiko, tarp kitko buvom kariūnų iššūkis, neklys vadinasi, tai tikrai nereali patirtis, kaip mokiniui pabūti karo akademijai, pajusti, kaip kariūnas gyvena. Ir tokiu būdu mes darome atskirą kaip ir profiliavimą, nes norime, kad vaikas, sakau, kad kadetas, jisai nuėjęs į karo akademiją, jisai žinotų ir jam jau nereikėtų blaškytis, ar nori, ar nenori tenai. Tokiu būdu mes sukūrėme pridėtinę vertę. Tas pats yra ir su kitom būtent struktūrom, kurios mes taip pat stengsimės, kad tai būtų kažkoks taip tęstinumas ir kur jau žinotume, taip, aš noriu būti pasieniečius, gerai, prašau, būk pasieniečiu, noriu būti kariūnu, prašau, turime visas geras sąlygas. Ir dar viena kryptis yra tai, kad esame kalbėję apie tai, kad nuo rugsėjo mėnesio turėsime dar specializuotus tokius kaip ir būrelius, užsiėmimus, kuriuose bus dronai, kuriuose bus žvalgyba, kuriuose bus ryšiai, kuriuose bus įvairios dar kitos priemonės, kurios yra grinai nišinės, kur tie, kurie nenorės pasirinkti karo akademiją, tie, kurie nenorės pasirinkti kitas mokymo įstaigas, jie galės išėję į kariuomenę jau turėti specializaciją. Tai irgi dar viena vieta. Ir paskutinė vieta, kurią mes irgi darysime po baigus kadetų licėjų, tai yra tada, kada jūs galbūt pasirinksite aukštąją mokyklą, nebūtinai surištą su kariuomenė, bet gal jūs norėsite eiti į jaunesnių vadų mokymus, JKVM. Reiškia, jūs baigę universitetą ir baigę JKVM kursus, jūs gaunate 2 diplomus. Vienas diplomas yra universiteto arba kolegijos, antras diplomas yra būtent JKVM, kur jūs gaunate leitenanto laipsnį. Tai jeigu jums nepasiseks arba nusivilsite savo profesiją, nuėję į kariuomenę turėdami kadetų licėjaus patirtį, jūs tikrai ten turėsite daug daugiau. Tikrai taip. Jūs minėjote, kad mums kaip kadetams yra svarbu labai, iš kokio miesto mes esame, iš Kauno. Tai kokia būtent Kauno pačiam kaip miestui nauda iš mūsų kadetų? Nauda. Čia geras klausimas, kokia nauda. Labai sunku paskaičiuoti, kas yra nauda. Net ir parduotuvėje mes vieną kartą matome, kad Coca-Cola kainuoja, ne? Koks nors gėrimas tiek, o po savaitės jisai su akcija mažiau kainuoja. Tai tą sunku įvertinti tą naudą. Bet galvojate, kad mes dalyvaujame visose valstybinėse šventėse, kad mes dalyvaujame įvairiuose savanorystės akcijose, kad mes dalyvaujame savo sukurtose iniciatyvose, tai kad mes stengiamės dalinti savo patirtimis su kitom mūsų socialiniam partneriais, su kitais socialiniais partneriais mokyklose, su kitom mokyklome.
Ir galų gale, kad ir per tuos 3 metus, kada dabar jau paskutinė mano žiniom yra gelbėjimas, buvo gelbėtos 5 gyvybės kauniečių. Tai manau irgi tai yra mūsų kaip mokymo įstaigos pridėtinė vertė. O kiek vaikų yra tie pabandę, kiek galbūt po kelių metų jie užims tam tikras tarnybose pareigas, jie Kauno miestui tikrai didelę naudą atneš. Bet Kaunas tai, Kaunas nesakyčiau vien tik tai, kad reiktų apsiriboti Kauną, mes turim kalbėti apie visą šalį. Ir šalies ribų. Žinau, šalies ribų, taip. Tai, o vat kokius uždavinius sau kelsite ateinančiais naujais mokslo metais, bei kokie pokyčiai nusimato licėjuje? Manau, kad išvardinau, aš tų pokyčių tikrai nusimato. Ir pokyčiai bus. Ir pirmiausia, reikia įsispręsti su juridinė baze, kas šiuo metu dabar vyksta iš tikrųjų. Taip pat sekantis žingsnis apgyvendinimas, kiek įmanoma daugiau jaunųjų, būsimųjų kadetų iš kitų miestų, nes tikrai turime labai didelį susidomėjimą iš kitų miestų, kurie su gerais rezultatais mokslo, su didelė motyvacija atvyksta pas mumis mokintis ir mes turim jų nenuvilti. Turime sudaryti sąlygas ir gyvenimo, turime sudaryti sąlygas ir mokslo, ir karjeros sudaryti sąlygas, taip, ir karjeros. Tam, kad jie čia pasijustų gerai ir kad galėtų skirti laiką tik tai mokslui ir tik tai žiniom. Tai va toks didžiausias yra iššūkis. Tai kuo galėtumėt labiausiai pasidžiaugti licėjuje? Jomis. Taip, tai iš tikrųjų tokiais auklėtiniais kaip jūs, kaip tu, Lukrecija, kaip tu, Eva, yra tikrai daug vaikų, kur galiu statyti jūs kaip pavyzdžių kitiem, kokie turėtų būti aplamai šio laikmečio jauni žmonės. Todėl, kad žinau, matau, kaip jūs keičiatės, matau, ką jūs galite padaryti ir mano pareiga tai kiek įmanoma daugiau sudaryti sąlygų jums, kad čia gal pasakysiu, kad jūsų tą žinių alkį patenkinti, žinių ir jūsų poreikio alkį, kuris būtų einant link rezultato gero, link tikslo. Tai čia mano pats didžiausias uždavinys yra. Kalbant iš jūsų kaip iš direktoriaus perspektyvos, gal galėtumėte apibūdinti, kokios situacijos, dirbant direktoriumi, jums yra sunkiausias ir pabandykite mums, kadetams, paaiškinti, kaip jūs jas sprendžiate. Geras klausimas, kaip sprendžiame. Kadetų licėjus yra, žinokit, gyvas organizmas, ne? Jūsų yra 300, plus mokytojai, instruktoriai, ūkio dalis, tai netoli 400 žmonių ir kiekvienas iš jūsų atsinešate į licėjų tos dienos kažkokią tai įvykį, ne, iš šeimos. Ir imkime tai, kad jūs susipykstate, yra tai, kad jūs ten neparašėt namų darbų, yra tai, kas netėjo, nesusirgo, ne, ir tada reikia spręsti tam tikrus dalykus. Tai yra kada komanda, tai yra tai lengva padaryti, nes šiai dienai mes turime stiprią administraciją, kur jinai reaguoja į visus pokyčius, kur stengiasi padėti kiekvienam iš jūsų, kartais jūs to dalyko ir nepastebint, bet būna kartais įspręsti dalykai. Ir turime į viską žiūrėti labai lankščiai, nes prie šių dienų įvykių ir šios aplinkos mes turime ne tik tai jūs suprasti, bet dar turime jūsų ir išsireikalauti rezultatų. Nes juk ne visi kiti ten tie 300 tokie kaip jūs. Na? Tai dar ir su jais reikia rasti kalbą, nes vien tik tai jeigu uniformą užsidėjus, tai dar nereiškia, kad jūs imsite ir pasikeisite. Ne? Nes patys žinote, kiek reikia įvairių procesų įjungti tam, kad eiti tvarkingai užsidėti uniformą, ne? Mokėt dar ją nešioti reikia, priesaiką. Svarbiausia žinot, kaip elgtis su uniforma. Taip. Jau aš nekalbu apie šakosinas, turbūt aš nekalbu apie
viešoje erdvėje įvairios, tai čia iššūkis ir tą dalyką mes turime siekti kartu ir kuo daugiau tokių bus kaip jūs, tuo bus mums lengviau dirbti visiems ir tuo mes greičiau pasieksime rezultatą. Tai mūsų mokykla tikrai labai išskirtinė, galėčiau netgi sakyti, bet kaip manote, ar pati švietimo sistema mūsų mokykloje ir kitose mokyklose yra ar moko pakankamai pilietiškų vertybių mūsų? Pačio pilietiškumo, reikingumo. Mūsų mokykloje manau, kad kiek įmanoma, tiek ieškom naujų formų ir tas formas mes stengiamės vienaip kitaip įgyvendinti, bet manau, kiekviena ugdymo įstaiga jinai turi vadovą. Ir kiekvienas vadovas jisai turi labai aiškiai tą barometrą pilietiškumo. Ir jeigu vadovas yra inovatyvus, jisai tikrai ieškos būdų, kaip tai galima padaryti, bet mes kaip jau suaugę, ne visada, kaip čia pasakyti, nebūname tokie originalūs, nes jau mes stengiamės, kad padaryti tam, kad padaryti. Ir kartais jums darote irgi taip tuos mūsų nuleistus kažkokius renginius, taip, kaip norime mes, bet ne taip, kaip norite jūs. Tai dėl to aš jūsų noriu paklausti. Ką jūs darytumėt kitaip, kad norint tokius kaip, ne kaip jūs, tokius kaip kitus, kurie yra mažai pilietiški, kokius jūs galvotumėt renginius arba kokias programas, gal kokius edukacinius dalykus, kurie galėtų tą jūsų jaunimą, jūsų bendramžius truputį pakreipti į tą pilietiškumą. Aš manyčiau, kad tikrai būtų įdomi idėja, kuri galbūt būtų galima įgyvendinti debatai, būtent mokinių debatai su Seimo nariais ar krašto apsaugos darbuotojus, ministrų pačiu. Tiesiog, kad mokiniai galėtų dalyvauti debatuose su tai žmonėmis ir būtų uždavinėjami klausimai tiek mokiniams, tiek kitiems žmonėms, kad vyktų diskusija tarp jų. O kaip jūs galvojate, pavyzdžiui, koks tai formatas turėtų būti tos diskusijos? Kas tai turėtų, ar tai tik tai kadetų licėjaus auklėtiniai tarpusavy, ar tai turėtų būti kviestiniai svečiai? Aš manau, reiktų apjungti visus, nes visgi mes parodytume tą pilietiškumo perspektyvą, kodėl mums yra svarbi. Ir kaip minėjo, debatai tikrai būtų nauja patirtis, nes kiek aš mokausi, tikrai niekada neturėjom tokio dalyko, ir tai būtų tiek kadetams nauja, tiek kitiems piliečiams, ir galbūt net krašto ministras pas mus atvyktų ir savo žinias perduotų. Aha. Tai turbūt čia tie debatai kilo iš dabar prezidento rinkimų, ne? Tikriausiai jau turiu galimybę balsuoti, tai galbūt ir iš ten, bet manyčiau, tai turėtų būti visiškai laisva forma. Ir jeigu net pasisektų mums tas debatų renginys, tai būtų galima perkelti ir virtualią erdvę, kur būtų galima uždavinėti klausimus, net internetu, ir tiesiog būtų jų klausimai atsakomi, ir taip įsitrauktų daug jaunimo. Vis dėlto mes didžiąją laisvą laiko dalį praleidžiam, kai mes teisūs prie telefono ar prie kompiuterių. Tai gerai, rezimuojam tada tą dalyką, kad jūs kada tai norite daryti? Šiandien yra gegužės 14. Manyčiau, 2 savaičių užtektų pasiruošti, birželio 1 būtų galima vykdyti. Aha, supratau, čia geras, iš tikrųjų per 2 savaitės uždavinys yra, manau, kad toks, sakyčiau, įgyvendinamas. Žinoma, turint gerą komandą, viskas yra įgyvendinama. Gerai, tai tada Eva ir su Lukrecija jūs šitą dalyką kažkaip tai pradedate, o man uždavinys tada informuoti krašto apsaugos ministrą apie galimybę sudalyvauti būtent šiame forume. Gerai. Labai kviestume, taip, debatuose. Kodėl ne? Aš tikrai manau, kad su gera žmonių komanda, su būtent galbūt net ir instruktorių pagalba mes tikrai galėtumėm visiškai laisvai suorganizuoti. Ir atsižvelgiant, pavyzdžiui, ne vieną tokią situaciją esama Lietuvoje, ne tik Lietuvoje, apskritai pasaulyje, tai manau, tas žinių bagažas tikrai kiekvienam nepakenktų.
Supratau. Gerai, tai tada uždavinys man yra koksai iškeltas, tai dabar liko tik tai susiorganizuoti viską. Tai... Gerai. Debatus yra darbo, bet nėra sunkus darbas, kai organizuoji ne pirmą kartą. Taip. Tai norėtume pasakyti didelį ačiū Jums, kad sutikote dalyvauti. Taip pat nepamirškite būti pilietiškais, stokite į kadetų licėjų. Būtinai. Ir susimatome kitoje laidoje. Jo, tai ačiū labai už kvietimą ir iki pasimatymo. Viso gero. Viso.